O štai ieškoti kino režisieriaus Peterio Greenawayaus į užsienį važiuoti nereikėjo. Jis pats atvyko į Lietuvą ir Lankose pasirodė atviras ir nuoširdus jo interviu. Jūs esate kino režisierius, tapytojas, filosofas, rašytojas, aktorius, kurį iš jų asmenybės dalių svarbiausia. Kada man kartais pateikia šį klausimą, aš visada sakau, kad dar nežinau, kuo būsiu užaugęs. Pirmiausia, aš suprantu save kaip vaizdų kūrėją. Žmogų, kurį žavi idėjos ir kuris siekia įkūnyti tas idėjas vaizdais. Ir ar tai būtų drobė, ar popierius, ar fotografija, ar judesys, ar ekranas, ar scena, ar kažkas surišta su opera ir muzika, aš vis vien didžiausią malonumą jaučiu kurdamas vaizdus. Those players who wish to dream of romance build their castles with the Seven of Hearts. Man labai pasisekė, aš gana jaunas pradėjau savo karjerą kine. Tikiuosi, kad čia padėjau nemažai pastangų. Gyvenime esu studijavęs labai daug ir labai įvairių dalykų. Ir kadangi stengiuosi kontroliuoti vaizdus, tekstą ir muziką, tai kinas man yra ideali terpė. Kinas man yra problematiškas reiškinys. Nemanau, kad jis pateisino amžiaus pradžios apologetų ir filosofų viltis. Aš netgi manau, kad šiandien kinui, kaip celiulioidiniai informacijos perdavimo priemoniai, atėjo galas.